Vaidas labai įdėmiai apžiūrėjo kažką telefone. Aš pasižiūrėjau dar ten debatą apie Taurus ir Atakamsus. Čia kur ir Hodžiasas, ir dar nemažai žmonių, kur sakė, kad duokit, pagaliau duokit. Sveikas, klausom tavęs ir Labas. Su metais. Su naujais. Sveikinis. Su naujais. Ja. Pradėsiu, matyti ir pabaigsiu, nuo svogūno. Pirmoji laido, man atrodo, ar vienoje pirmoji laido, čia buvo svogūnas, tropėjos, kur aš vienas pasakojau, kuo jis ypatingas, panašiai. Bet, iš Kalvarijų turgaus, man atrodo. Ne, jis iš Italijos turgaus. Aš iš Italijos buvo, iš Kalvarijos turgaus buvo kažkoks kitas. Iš šiaurė nuo Dunojaus neauga tokie svogūnai, bet čia ne apie tai, svogūnas, kaip žinia, turi sluoksnius. Kalbant apie sluoksnius, pamini, kai mes prieš naujus kalbėjom, dar keltą laidų atgal, apie Rusijos strateginių smūgių kampaniją. Aš atsiprašau iš karto už balsą, nes aš vis dar nepasveikęs, tai taip. Skoningai nasalinis, labai neblogai skamba. Tai Rusijos strateginių smūgių kampanija ir kaip daug kas tikėjosi, kad jinai atsinaujins, nes Rusai taupė raketas. Ir daugelis statė ant to, kad tai bus prieš vėlgi tą pačią Ukrainos infrastruktūrą kritinę. Elektros pastotės, elektrinės, taip toliau. Kad tai bus pakartojimas 22 metų spalio ir 23 metų sausio, kai po Krymo tilto buvo tas duotas smūgis, ne smūgis, o būtent smūgių kampanija. Čia yra nemažas skirtumas iš tikrųjų. Aš sakiau, jo, gali būti, rusai gali tai bukai eiti, o gali būti kiek kitaip, gali kitokius taikinius pasirinkti ir apie tai mes šiandien pakalbėsime, nes prasidėjo, kaip žinia, prieš naujus metus ta nauja rusų strateginė kampanija, būtent apšaudimas raketomis. Ir rusai pradėjo šitą savo strateginę smūgių kampaniją prieš pat naujosius, 29 dieną, jeigu neklystų, pirmoji banga raketų. Kruizinės, balistinės, dronai, nu, tradicinis miksas, vėl didžiuliai skaičiai, 90-80 kalibrų, H101, 55-55, tolimo nuotolio kruizinės raketos, dronai siekiant vėlgi išeikvoti ukrainiečių oro gynybos išteklius ir atakuoti mažesnius taikinius. Kalibrai, kažkiek tai buvo jų 14 berods, ir man tai pagrindinis klausimas iš viso to, po šitų kelių tokių bangų, buvo koks tikslas. Ir gerai, pradedam nuo paprasčiausio pirmojo sluoksnio, kas paviršioje matosi, tai yra, ką daugelis sako, tai čia yra viskas akivaizdu, viskas paprasta, viskas aišku. Tai yra Ukrainos civilių psichologinis bandymas palaužti jos psichologiškai, civilių objektų naikinimas, taikymasis į ligonės, vaikų darželius ir panašiai, taip toliau. Į ką buvo pataikyta, man tai atrodo šitas argumentas, šitas teiginys, švelniai pasakus, nesąmonė. Nes vienas dalykas, tu su tokiais brangiais pajėgumais, brangiais, tai ne to, kad jie kainuoja, nes vėlgi pradėjo naudoja tos pačius teiginius, kai paleidžia tą 10-100 raketų, visą laiką pradės skaičiuoti pinigus, kiek rusai išeikvojo, kiek kainuoja viena raketa, kas yra absurdas, nekartą kartojau tai, bet nepavargsiu iš to kartoti, nesąmonė yra skaičiuoti tų raketų kainą, nes yra jau sumokėta kaina, svarbu, kad tas pajėgumas yra egzistuoja, kad jis yra pagamintas ir jisai paleidžiamas. Čia yra svarbiausia, o ne tai, kiek jisai kainuoja. Rusai turi pinigų ir svarbiausia, rusai turi gebėjimą tas raketas pasigaminti, nepaisant visų sankcijų, nepaisant visų dvejonių, kad jie nesugebės to padaryti. Jie dabar tai rodo, kad jie tai gali padaryti, jie gali suduoti šitą smūgį kruiziniam ir balistiniam bei raketom, pamiršom Iskanderus ir Kinžalus. Tai naudoti tokias raketas, kas yra, nu, okay, nebūtinai strateginė ginkluotė, bet jinai yra strateginiam rezerve, bet kokiu atveju karui prieš NATO ar kitas valstybės, kai reikėtų suduoti smūgius kitose šalyse prieš Rusijos priešininkus, kad ir kur jie bebūtų. Jie turi pasilikti tam tikrą strateginį rezervą ir atakuoti civilių taikinius, tai yra vaikų darželius, mokyklas, ligoninės ar gyvenamosius pastatus, yra absurdas. Antras sluoksnis įmam, kas atrodo logiškiau ir kas jau vėlgi buvo paminėta, tai yra Ukrainos oro gynybos eikvojimas ir jos galbūt bandymas ją palaužti, sunaikinti. Logiškas argumentas, jisai veikia tada, jisai veikia 22 metų spalį, ypač žiemą visą, tai Ukraina tik tai po pirmųjų tų smūgių, kai dar turėjo tik tai savo sistemas, vakarietiškų vidutinio ir tolimo nuotolio neturėjo NASAMS, neturėjo Patriot, tik tai po to, po tų pirmųjų
po pirmųjų tų atakų, po pirmųjų bangų pradėjo plaukti Nasamsai, atėjo RST, galiausiai atėjo Patriotai, kiek buvo vekta, maldauta, galiausiai visą tai atėjo, nedalys kiekiais, taip daugiausia Kievo gynybai, paskui šiek tiek išsiplėtė, vėlgi svarstymų yra, kad galbūt Odesa yra dengiama, galbūt jie yra naudojama mobiliai, kaip buvo Briansko srityje numušti rusų lėktuvai su Patriotu tikėtina. Ir šitas ukrainiečių oro gynybos pačių sistemų įkvojimas, bandymas jas arba fiziškai sunaikinti, arba priversti jas kilnoti dažnai, tai reiškia, jeigu tu kilnoji, tu negali efektyviai padengti tos erdvės, kurią tu bandai ginti ir vidutinių ilgųjų laikotarpių, ypač dabar, kalbant apie 22-23 metus, tai tuo metu buvo tokia rusams nepažinta žemė, nes jie nežinojo, kaip iš tikrųjų veiks Nasamsai, kaip iš tikrųjų veiks Patriotai, jie sužinojo, čia viena iš pamokų prie to grįšim, bet dabar, ypač dabar, tai yra netgi dar svarbesnis, galima sakyti, vienas iš tikslų, kadangi yra puikiai žinoma, kad šitų sistemų yra nedaug, kad jų raketų kiekis yra ribotas, nepaisant to, kiek yra Ukraina yra perduodama iš valstijų, iš Vokietijos, iš kitų šalių, pačių raketų ir pačių sistemų. Mūsų sistemų jau matyt labai daug, daugiau negalima tikėtis, galbūt ar kitais metais, galbūt. Yra gamyba paleista, nu bent jau paskelbta apie gamybą, 1000 raketų Europos šalyse. Reikia atstatyti savus arsenalus, bet tik reikia savus arsenalus atstatyti, tikimybė, kad ukrainiečiai gaus tokiais kiekiais raketų, kokiais jie gavo, vis mažėja. Ir aišku, kad tas siekis šitas sistemas palaužti arba iš jas išeikvoti, atrodo visiškai natūralus iš rusų pusės, nes tada tu galėsi vykdyti kitus tikslus. Šita vakarų parama, kai langi jinai yra šiais metais, dabar mes kalbame apie 24 metus, jinai yra ant klaustuko, tai ne tik tai, kad tai yra logiška, bet ir tada galėtų pereiti į taktinį lygmenį, tai kad tu dabar atakuoji Kievą, objektus Kievą, kad ir kokie tie objektai yra, tada tu gali šitą kampaniją perkelti į frontą, kur daug didesnė būtų žala Ukrainai. Jeigu tu atakuotum taikinius, kurie yra tarkime, vadavietės, amunicijos sandėliai netoli fronto. Trečias tikslas tebūnie gali būti Ukrainos pramonė, kas buvo atakuojama nuo pat pradžių, vadovavimo ir kontrolės elementai, ar tai būtų bunkeriai, vadavietės pačiame Kieve, ar tai būtų kažkur tai aplinkui jį, aplink didžiuosius miestus strateginės vadavietės, iš kur vadovavome pačią operaciją, korpusų galų, korpus štabai panašiai. Mhm. Kurniečių kariai, vakar buvo vienas iš lietuvių instruktorių laidoje dalyvavęs, kalbėjo taip ciniškai, sako, pats pripažino, kad ciniška kalbėti tai, bet fronte kariai šiek tiek atsipučia, kai pamato, kad raketos skrenda į Kievą. Mhm. Dėl dviejų priežasčių, nes galėtų vienas dalykas juos atakuoti tomis raketomis, kas būtų daug jiems skausmingiau. Ir kita priežastis primena Ukrainos patiems civiliams, kad iš tikrųjų karas vyksta. Nes mums kartais atrodo taip, kad čia vakaruose mes pamirštam, prie tiek laiko, atsipalaidavom, nebėra to jausmo, koks buvo 22 metų vasarį, kovą ir panašiai, bet ir tam pačiam Kieve žmonės, dalis bent jau žmonių tikrai kurį laiką nejautė karo po tų pernykščių atakų. Vasarą praėjo kaip su sporadiškais tokiais smūgiais, kažkur vyksta tenai karas, kažkur Donbase, kažkur tai Bachmutė, kažkur tai Avdyvkė, kažkur tai kontrpuolimas vyksta, bet Kieve gyvenimas vyksta kiek kitaip. Kažkas tai linksminasi, kažkas tai įprasta gyvenimą gyvena, važiuoja į darbus ir tik tai grįžtantis kariai trumpų atostogų parodo, kad iš tikrųjų na, vis dėlto tai yra karo situacija. Ir priminimas žmonėms, kad kaip tai ciniškai skambėtų, yra naudinga. Bet apibendrinant, tai mes iš tikrųjų nežinome kol kas, koks yra tikrasis šitos atakos tikslas. Visi šitie teiginiai, išskyrus civilių objektų atakas, visi jie yra kaip ir logiški, bet mes vienas dalykas nematėm tikrų rezultatų, nematėm, nežinome, kas buvo iš tikrųjų atakuota.
Tai yra ir dėl rusiškos dezinformacijos, nes nu, rusų dezinformacija paprastai skelbė, kad visi taikiniai sunaikinti, visos užduotys įvykdytos, atakuoti vadavietės, visos tos nesąmonės eina, kad samdiniai, nu, iš jų pusės, jie taip vienas savanorius, kurie kariauja Lietuvos, Latvijos, Estijos, jie sako, čia yra užsienio samdiniai, pataikyta į viešbutį, kur gyvenantis, ne, Lietuvių, Estų be neva sunaikinti samdiniai, amunicijos sandėliai, atakamsų sandėliai, nasamsų sandėliai, pasirodė Lenkijos žiniasklaidoje, kur šiandien ir nemažai pradėjo cituoti, Lenkijos žiniasklaidoje pasirodo, kad sunaikintos dvi nasamso sistemos aplink Kijevą. Pasižiūri, kas ta Lenkų žiniasklaida, tai tenai vienas iš lydinėlių skelbė, kuris yra antikurenietiškas, prorusiškas ir pas save Dugino pasakėlės, Aleksandro Dugino, Kremliaus ideologijo, dažnai publikuoja. Nu, tai tokių Lenkų hitleriečkų laikraštėlis. Nepatikimas. Visa šita informacija, kadangi yra nepatikima, žiūrim pas ukrainiečius, kas yra, jau pas ukrainiečius natūralu yra, galima sakyti, tyla, arba bent jau obsekas, operacinis saugumas, kai tu nekalbi apie taikinius, neleidi filmuoti, neleidi fotografuoti, kiek tai yra įmanoma, iš karto ta vieta, kur pataikyta yra aptveriama, jeigu tai yra civilinis objektas, ateina su kameromis labai greitai, natūralu, nes tai yra civilinis objektas, va žiūrėkit, ką barbarai rusai padarė ir visiškai teisingai, nes tai yra jų raketa, net jeigu tai yra oro gynybos raketa, kuri numušė ten Skander arba Kinžalą arba H101, vis tiek tai yra rusų atsakomybė ir tai yra jų kaltė ir visa tas siaubas, kurį tenka išgyventi civiliams, tai yra Rusijos kaltė. Bet tai nėra tie tikrieji taikiniai. Kokie tikrieji taikiniai, iš karto informacinė blokada apie tai nekalbama. Prasiskverbė į eterį keletas vaizdo įrašų. Yra viena bendrovė, kuri gamino, nu, gamino, dabar matyt, būtuoju laiku aprangą, kurią nešioja dėvi pats Zelenskis. Zalužnas, tai vyriausiai džemperiai pagal vakarietiškas technologijas pagaminti, gražiai atrodantis arba uniformos specialiai ekipuotė. Sunaikinta visa ta gamykla, jie, tos gamyklos savininkai Facebook'e pas save, ar nebūtai Facebook'e, kituose matros socialinės tinkluose pasidžiaugė apie tai, va, jeigu mūsų sandėlis nusipelnė H101, nu, tai va, žinokit, kad va, čia yra labai gerai. Nes jie tai sandėlių turi daugiau, ir Lvove turi gamyklą, Lvive turi gamyklą, ir jie gali perkelti savo gamybę kitur. Bet šiaip, prieš ką tiksliai atakuota, kas tiksliai atakuota, iki šiol nėra aišku. Jeigu tai būtų vadavietės, taip kaip buvo kalbama, kad Zalužno bunkeris neva atakuotas, tai tu su sparnuotusiomis skruzinėmis raketomis nelabai gali to bunkerio matyti pramušti, jeigu jisai yra po žemę. Su Iskanderu teoriškai arba su Kinžalo teoriškai gali. Bet čia mes atsirime į du dalykus. Pirmiausiai, kas susiję, kodėl tos pirmosios dvi bangos buvo, tarkime, šiandien nieko. Kodėl ta pauzė? Nes jeigu tu pradedi kampaniją, tai tu kiekvieną dieną daugžai, tu pasirinktų laiku daugžai, netgi pasirinktų paros metu daugžai. Ir pasižiūrėsi, kada buvo tos atakos, tai buvo ryte, anksti ryte, bet tai buvo toks ne, nu, ne penktą ryto, kaip klasiškai. Ateina, kai visi dar miega, dar visi yra namuose, tas reakcijos laikas yra dar lėtas. Žinoma, yra budintis kariškiai, budinčios organybos baterijos, kur visą parą dirba, bet šiaip didžioji dalis žmonių tuo metu dar miega, tada jiems reikėtų slėptis slėptuvės ir panašiai. Tai vyko šiek tiek vėliau, berods apie 7:30 arba 6:30, kažkas tai tokio panašaus, kai lyg ir tarsi keliesi, jau eisi į darbus, nes nepamiršim, Kijeve žmonės eina dar į darbus, įprastą tą gyvenimą tai gyvena. Koja tam ir tu gali atakuoti, jeigu tu nori atakuoti civilinių taikinius, tu atakuoji tuo metu, arba kai jie miega, tai yra naktį, 3-4 nakties, arba 5 ryto, arba tu atakuoji dienos metu, kai jie visi yra darbuose. Ir jeigu tu nori padaryti maksimalią žalą, maksimalų chaosą gatvėse sukelti, tai vat būtent tada atakuoji. Čia yra vienas iš tų keistų, kodėl pasirinktas toks vat, atakos laikas. Čia gali būti žvalgybiniai dalykai, apie kuriuos mes nežinome, gali būti rusiška logika, apie kurią mes nežinome.
Bet vienas dalykas, tai yra atakuota būtent rytais. Ir kitas dalykas, kodėl vat, ta pertrauka padaryta, tai vienas tokių svarbesnių dalykų įvyko, vėlgi, kaip visi kalba, na ne visi, bet daugelis mėgsta kalbėti jokių derybų su Rusija, negali būti jokios kalbos apie derybas, derybos šiaip tai vyksta, nuolatos vyksta su Rusija, už Ukrainos pusės. Ir tai įrodymas geriausias yra apsikeitimas belaisviais. Nes kai tu belaisvis apsikeiti, vadinasi, vyko derybos, vyko intensyvos derybos, kurį laiką vyko derybos, dar iki šitos oro kampanijos pradžios, gali būti, kadangi ten yra 140 tų belaisvių iš vienos iš kitos pusės, tai tas apsikeitimas vyksta vertinant kiekvieno belaisvio, nu, kiekvieno belaisvį iš esmės, ar mes jį galime atiduoti, ar negalime. Ten gali būti įvairiausių niuansų, kodėl, pavyzdžiui, tie žmonės atiduodami, o ne tie, kokių prašo žmonių atiduoti, nes yra sąrašas. Kokius atiduoda, kokius ne. Pavyzdžiui, rusams labai aktualu susigražinti pilotus arba tankų mechanikus. Mhm. Nu, specialistus, kurių jiems gali trūkti. Ir jie sako, kad mums šitų žmonių reikia. Ukrainiečiai irgi gali pasakyti, mums reikia vat, šitų Azovo vyrų. Ir dėl tų Azovo vyrų, beje, kurie buvo palisti Turkijos, dar papildomai rusai gavo dar papildomai tų belaisvų. Tai ta pertrauka natūraliai yra dabar kol kas padaryta, nu, kad įvyktų tas apsikeitimas, tikėtina, kad ta kampanija, jeigu jinai prasidėjo prieš naujuosius, jeigu buvo sukaupta pakankamai tų raketų per šiuos metus, ne tik tai dronas pakankamai reguliariai atvykdavo į Kijevą. Tai jeigu sukaupta pakankamai tų kruizinių balistinių raketų, tai šita kampanija tikėtina tęsis ir galbūt pasimatys aiškiau, kokie yra tikrieji taikiniai. Dar kalbant apie tuos belaisvus, vėlgi tas apsikeitimas yra svarbus tuom, kad mes ne tik nežinome visų duomenų apie tuos žmonės, galima atsekti, nes tai yra nu, vieša informacija, turimeni, kad tai yra vaizdai, kur kiekvienas žmogus gali būti lengvai identifikuotas, bet mes nežinome, kas su tai žmonėmis vyko nelaisvės metu. Ar jie buvo apdoroti, ar jie buvo kankinami, ar jie buvo tardomi, kokia informacija išgauta, ar jie buvo užverbuoti galų gale. Nes tai yra klasikinė, bent jau rusiška taktika, užverbuoti žmonės nelaisvėje per kankinimus ir paskui priversti juos dirbti savo. Taip Lietuvos partizaninis pasipriešinimas buvo iš esmės palauštas, kai tiek daug infiltratorių buvo. Ir nu, net jeigu to nėra, bet natūraliai žvalgybai tiek ukrainiečių, tiek rusų tų klausimų visą laiką kils, nes nu, pasitikėjimo kreditas tai žmonėmis ne dėl jų kaltės, bet dėl tos taikomos taktikos būtent kankinimų, tardinimų ir užverbavimų. Dėl šito fakto tas nepasitikėjimo kreditas egzistuos. Ir šitie žmonės, kad ir kokie jie būtų motivuoti, anksčiau, kad ir ką jie būtų nuveikę, jie gali būti visiškai kitokie ir kitokį darbą dirbti, negu iki tol. Nu, tiesiog tu turi primesti tokią prielaidą, tokią daryti. Bet dar kalbant apie pačius smūgius, kodėl mes nežinome ir ką mes galbūt sužinosime artimiausioje ateityje, pagal tai, ką taikomasi. Daugiau buvo populiariai kalbama britų žvalgyba. Čia išėjo į viešumą ir iš pačių rusų išėjo ta informacija, kad taikytas į pramonės objektus, pirmiausiai Kijeve. Kas vėlgi, pirminis, atrodo logiška, kadangi jeigu yra amunicijos atsargos, jeigu yra dronai, gaminami kažkur tai Kijeve, aplink Kijevą, netoli Kijevą, pačiame centre, tai šitie kritiniai ištekliai, jų sunaikinimas, jų gamybinių pajėgumų sunaikinimas yra svarbus, kalbant apie vat, šiuos metus, kai Ukraina stengsis atstatyti, atlaikyti Rusijos atakas, o rusai bandys pulti, užimti savo tikslus operacinius pasiekti fronte. Ir nuo tų kritinių pajėgumų sunaikinimo, ne nuo būtent kritinės infrastruktūros, kalbant apie elektrą, apie pastotės, nes nu, nepasiseka ta kampanija pernai. Vat, kai sakoma, vakarai nieko nepadėjo, tai vakarai labai daug ką padėjo, ta pati Europos Sąjunga ir negi Lietuva siuntė ir pastotės, ir specialistus, ja. Ir atstatė tą kritinę infrastruktūrą taip, kad jinai veiktų, vėl funkcionuotų ir šitai žiemai buvo netgi, kaip suprantu, pasirinkta geriau ruošiantis būtent toms atakoms. Ir jeigu rusai tai vertino, matė, jie negalėjo to nematyti, ne visiškai idiotai ten sėdi generaliniam štabe, kad ir kiek bebūtų idiotų, matyti sprendimai yra priimami ir stengiamasi pasirinkti kitus taikinius. Ir kas tie kiti taikiniai, jeigu tai būtų valdymo vadovavimo elementai, jeigu tai būtų pramonės objektai, visą šitą kampaniją nuoseklę palaikyti, nuosekliai smūgiuoti kiekvieną dieną, kiekvieną rytą ar kiekvieną naktį, kaitaliojant laikus, tu gali pasiekti rezultatus, bet tu gali pasiekti tuos rezultatus tik tai vienu būdu.
Ir tas būdas yra vėlgi ta penkių raidžių kombinacija, ISTAR. Intelligence, surveillance, targeting ir reconnaissance. Ir jeigu tu turi galimybę nuolat sekti tuos taikinius, išvalgyti juos, palaikyti nuolatinę stebėseną, jeigu tu gali matyti padarytą žalą, įvertinti žalą, yra vertas mokti dar kartą, kur vertas mokti, kur yra perkeliami tie pajėgumai, kurie buvo taške A iš taško B, tada kur tas taškas B, koks transportas yra naudojamas. Tu šitą, jeigu informaciją gali stebėti realiuoju būdu, tai, ką turi, tarkime, NATO valstybės, ypač amerikiečiai, daugiausiai amerikiečiai, kurie gali realiuoju būdu matyti visą tą bendrą paveikslą. Realiuoju laiku, ne? Realiuoju laiku, taip. Jo. Jie gali visą tai stebėti ir visą tai, kas vyksta šiuo metu Raudonojoje jūroje, kur tas visas susilaikymas, jisai vis dar nukelinėjamas į priekį iš amerikiečių sąjungininkų pusės, jie vis dar nesmugiuoja, kaip pastebėjai. Jemenui jie vis dar atriminėja, vis dar siunčia perspėjimuosius signalus, kad žiūrėkit, nu, jūs prisižaisit. Bet nu, dėl tų priežasčių, apie kurias mes kalbėjom, kol kas dar nevyksta jokie atsakomieji smūgiai tenais. Galbūt įvyks, tikėtina gal irgi tą patį vat, sausio dabar mėnesį, bet jie tuos pajėgumus stebėjimo turi, jie gali matyti tą bendrą paveikslą, užima laiko, kol tu visus taikinius identifikuoji. O čia pagrindiniai smūgiai vis dėlto buvo didiesiams miestams ir juose esančiai, na, tarkime, jeigu pramonės objektais iš tikrųjų atakuoti, tai būtent tiem pramonėms objektams jie yra stacionarus, jie niekur kažkur tai nepabėgs, gali alternatyvę kažkokią tai vietą iškelti gamybą, gali po žemę kišti kokią gamyklą, bet žvalgyba tikėtina veikia, tiesiog rusai neturi tų visų tokių pajėgumų, kokius turi būtent mūsų valstybės, mūsų sąjungininkai. Ir jiems yra labai sunku įvertinti tokiu atveju žalą. Ir didžioji dalis tų įvertinimų yra kaip ir kuniečių atveju lygiai taip pat, tai yra žmogiškasis veiksnys. Kai atakuojami kažkokie tai objektai į Kijevę, kai kruizinės raketos lekia ar į juodosios laivyno štabą, ar į kokį desantinį laivą, ar į karinį aerodromą, tai nu, mes galime būti garantuoti, tiesiog laukiam, laukiam ir sulaukiam, jeigu ne tą patį vakarą, tai kitą dieną, ar dar po kelių dienų mes galiausiai sulaukiam tų vaizdinių įrodymų. Tai yra žmonės, kurie filmavo su telefonais dažniausiai, ir, nu, vuoč, tu slučylas. O, bože, o, mama. Tai ta, tokių žodžius vartuoja, ten grėbesnius trūkų. Jo, bet lygiai taip pat ir ukrainiečiai elgesi, nepaisant ja. Visų perspėjimo per operacinį saugumą, nedarykite to. Ir buvo iš Kievo lygiai taip, tie patys vaizdai, ir iš, nu, jie naudingi ir rusams, ir mums visiems stebintiems šitą karą, vienai per kitai vertinantiems, nes tu matai tada, kad teiginiai ukrainiečių, kad numušta 84% kruizinių raketų, nebūtinai atitinka realybę. Vėlgi, sunku pasakyti, kai virš daugiabučių lekia kruizinė raketa, ar jinai pataikė į taikinį, ar jinai kažkur tai toj terminai fazėj buvo numušta, sunaikinta, nukrypo nuo kurso, priverstinai ir tieškis į vandenį, kaip galbūt ten, kur buvo vienas iš įrašų, kur šalia daugiabučio aukšto krenta į vandenį, galbūt kinžalas. Ar jisai buvo numuštas ar ne. Prie daugiabučio, ta prasme, prudelis kažkoks? Prie daugiabučio prudelis, tai aš nežinau, kuris galite, man atrodo, kad to buvo šiaurinė Kievo dalis, nes tų prudelių yra. Bet kadangi rusai neturi tų stebėjimo tokių, kaip vakarai minėjau, tų platformų, kurios galėtų nuolat sekti, tai jie remiasi tą žmogišką informaciją, jiems šitie video įrašai irgi taip pat yra naudingi, nes jie pamato, nu, pagal geolokaciją, aš irgi bandžiau žaisti tą geolokaciją, matau, kur ten vat, buvo vienas vot iš jo, prišo ladin, vot iš jo, drugoj prišo, ir tu matai vaizdą, ir tu matai geležinkelio liniją, tu matai pastatus, pagal tai tu gali identifikuoti, tu kelias valandas užtrunki, keikiasi, tu gali atpažįsti, koks tai yra rajonas, kur tikėtinai vyko smūgis, kas tenais yra, ten yra aha, viena gamykla, nesakysiu kokia, bet jinai yra, egzistuoja ir galbūt tenais ir pataikė raketa. Ok. Tai rusam šita informacija yra vertinga, nes tu matai, kad įvyko tenai jau detonacija. Jie, aišku, turi, galbūt tikėtina, turi kitų būdų, tų rusų agentų, kurie Kijeve liko, tikrai tikėtina yra, kaip ir būtų jų, nu, nežinau, Vilniuje. Stebint bet kokį rezonansinį įvykį, tu pamatai, kad Lietuvoje pilna vatos ir ta vata lygiai taip pat perdavinėtų koordinates, ar netgi neperdavinėtų, bet va, tai va, nekaltais tokiais vaizdo įrašais suteiktų vertingos informacijos priešiškai valstybei. Tai šitie vaizdo įrašai yra naudingi, bet kitas klausimas, kuris yra labai svarbus ir kuris Rusijoje labai dažnai irgi užduodamas pastaraisiais metais, arba klausimo forma, arba kaip teiginys,
Kodėl netakuojama Bankovoje? Bankovoje tai yra ta Kievo kvartalas, centre pačiam, kur yra vyriausybiniai pastatai, prezidento administracija, bankas, ten netoliese aukščiausiai rada, kiti pastatai, galų gale kariniai objektai, gynybos ministerija, panašiai ne pačioj Bankovoje, bet aplinkui. Tai nu, toks savotiškai Gedimino prospektas Vilniuje, nepas to, kad nu, prospektas Kieve atitiktų tą nezilėžnastį gatvę pagrindinę. Čia Kudirkos aikštė gal greičiau. Nu, kažkas tai tokio, kad beje, irgi prezidento administracija yra Bankovoje 11, tai kaip Gedimino 11. Kažkas panašaus. Ir kodėl nesuduodami smūgitinai, nes ten yra tie vadinamieji sprendimo priėmimo punktai. Tai kaip ir rusai tą patį kalba. Į daug laiko ir per tą Putino spaudos konferenciją gruodžio 14 dieną buvo vienas iš klausimų, kuris ėjo į eterį, į lūtę, kodėl netakuojama iki šiol Bankovoje gatvė. Nu, supras, kad būtent tie objektai, jisai neatsakė. Po to, kas įvyko Belgrade, o Belgrade vėl nežino, kas įvyko iš tikrųjų, nes po tų pirmųjų smūgių Belgradas irgi buvo atakuotas, Belgradas Rusijoje, miestas, aš nežinau, aš negaliu 100% pasakyti, kas tenais įvyko, iš tų vaizdo įrašų, kurie pirmieji pasirodė, nu, daugumą tie, kurie pirmieji pasirodė, jie reikartojami. Tai panašiausia, kad tai buvo smūgiai iš salinės ugnies sistemų. Ar tai buvo gradai, ar tai buvo smerčių uragan ar panašios sistemos, ar tai tikrai galėjo būti ukrainiečiai tiesiog bukai smogti į miestą, aš labai abejočiau, nes kam jiems rizikuoti tomis sistemomis, kurių jų tikrai trūksta ir kurios yra brangios ir kurios yra naudingos fronto tiesiog atakuoti miestą. Buvo tų teorijų, kad rusai patys apšaudė Belgradą, stengdamiesi iššaukti kažkokį tai rusų atsaką, nes tai yra vis dėlto alternatyvios realybės jau visuomenė, alternatyvios realybės šalis. Reikia nepamiršti, kad Putinas į valdžią atėjo 99 metais po namų sprogdinimo, kuriuos tikėtina 90% surengė pati FSB, paties Putino FSB. Ja. Tai tą kurti alternatyvę realybę ir apkaltinti kažkokius tai NATO fašistus arba Kievo režimą ir panašiai, iššaukti tą tokį tradicinį rusišką sovietinį neva atsako kažkokį tai momentą naratyvą. Ir paskui, kai tu matai, kad dabar jau ant Rusijos bombonešių, kai kabinamos tos bombos ir ant jų rašoma za Belgorod, nu tai kaip ir logiška seka atrodo to, kas įvyko, nepaisant to, kad